50% jūsų sveikatos lemia gyvenimo būdas ir tik 10% medicina. Pasinaudokite nemokamai prevencinėmis sveikatos programomis. Gimdos kaklelio prevencinė programa moterims nuo 25 iki 60 metų. Krūties vėžio prevencinė programa moterims nuo 50 iki 69 metų. Priešinės liaukos vėžio diagnostikos programa vyrams nuo 50 iki 75 metų. Širdies ir kraujagyslių ligų programa moterims nuo 50 iki 65 metų ir vyrams nuo 40 iki 55 metų. Storosios žarnos vėžio ankstyvosios diagnostikos programa asmenims nuo 50 iki 74 metų, tik Kauno apskrities gyventojams. Dantų dengimo silantinėmis medžiagomis programa vaikams nuo 6 iki 14 metų. Apmoka ligonių kasos.